Labas vakaras. Senbuvių nedaug, suprantu. Jūs žinot, tie, kurie jau čia kelintą, nežinau, 14 kartą, tai žino, kad šitie mūsų uždari vakarai turi tam tikrą formatą ir kol dar renkasi žmonės, aš paprastai ką nors pasakoju. Nu, visokius niekus, kad žmonės spėtų atsisėsti patogiai, įsikurti, bet kadangi dabar jau pilna, tai daug žmonių neteis, dėl to iš karto perėsiu prie kažkokių tų mano minėtų pasakojimų. Aš pagalvojau, uždari vakarai, tokia tema, uždaras vakaras iš pradžių buvo pirmas, vienaskaita, paskui jau vis daugėjo, uždari vakarai, ir aš pagalvojau, iš tikrųjų labai ilgą laiką tie vakarai mums buvo uždari. Ir aš čia turiu omeny ne dienos metą, bet geografiją. Mano karto žmonės vyresni, šiek tiek jaunesni, įsivaizduoja galbūt, ką aš turiu omeny. Vakarai buvo uždari ir dėl to aš pagalvojau, kodėl šiandien nepakalbėjus apie vakarus, kadangi jau nebe pirmas, uždari vakarai. Tai ir istoriją papasakosiu vieną iš savo pirmo susidūrimo su vakarais, kurie man, kaip ir kitiems mano draugams, iki to laiko buvo uždari. Jie man truputį prasivėrė 89 metais, kai su padirbtų iškvietimu nuvažiavau į valstijas pirmą kartą. Iškvietimas buvo netikras, netikra buvo vieta, į kurią aš ten turėjau važiuoti ir niekada iki jos ir taip ir nenuvažiavau. Kviečiantis mane asmuo irgi buvo netikras, tiesiog bičiulis atvežė 19 iškvietimo blankų, patvirtintų notariškai ir mes įsirašėm savo pavardes ir nuvažiavom tenai. Ir vienas iš dalykų, kurį prisimenu visą laiką, tai reiškia, daug dalykų prisimenu iš tų laikų. Pirmas toks susidūrimas, 89 metai. Šita istorija yra iš tų, kur aš netaip dažnai pasakau ir jūs suprasit dėl ko. Mes apsigyvenom bute Santa Monikoje, netoli Los Andželo, Kalifornija. Ir tas butas buvo tuščias. Ir kadangi aš atvažiavau savaitę vėliau negu mano du bičiuliai, su kuriais kartu mes ten turėjom apsigyvent, tai jie jau savo lovas turėjo. Jie buvo jas atsinešę iš už namo esančio savartino, kur vis kas nors pastatydavo kokį nors nereikalingą daiktą ir žmonės, kuriems tos daiktas buvo reikalingas, jie jį pasiimdavo ir naudodavosi toliau ir paskiau, kai gaudavo geresnį daiktą, tai patys tą daiktą pastatydavo gale namo, kol ateidavo žmogus, kuriam tas daiktas buvo dar labiau reikalingas ir taip toliau. Tai aš neturėjau lovo savo ir dėl to mes visi trys pergyvenom, aš nuoširdžiai, jie gal kiek dirbtinai. Ir bet tos dvi lovos, kurios ten buvo, viena iš tikrųjų buvo geresnė už kitą. Ir tas skatina žmonės galvot, kaip jūs suprantat, va ta tokia nelygybė. Jeigu tos dvi lovos būtų vienodos buvę, aš matyt, savo lovos niekad nebūčiau gavęs. Bet kadangi tos lovos buvo skirtingo gerumo ir dėl jų buvo šiokia tokia konkurencija, tai jūs suprasit, kad tai buvo pagrindinė priežastis, kodėl taip atsitiko. Vienas iš dviejų mano bičiulių vieną vakarą, gal apie 11 valandą, jau buvo sutemę, jis atbėgo uždusęs ir sako, radau pastatytą labai gerą lovą. Pastatyta tai reiškia būtent tenai, reiškia ten, kur žmonės pastato daiktus, kurių jiems nereikia. Ir sako, einam greičiau, nes ją paims kas nors kitas. Ir jis mus vedė tokiais keliukais, pasirodo tą lovą, jis rado pastatytą ne mūsų namo gale, o ten pakankamai toli, už kokio kilometrų. Ir mes bėgom kiemais ten, kad tik kas nors jos nepaimtų. Pribėgom ir ta lova ten dar buvo. Ir tai buvo lova su minkštaja dalim, nu, tokia, kuri vadinasi king size. Nu, toks, nu, jis šešis kart didesnė buvo šita minkštoji dalis. Ir metalinis rėmas atskirai su ratukais. Nu, tai dviese grėbėm tą, mano bičiuliai grėbė tą minkštąją dalį, aš grėbėjau rėmą su ratukais. Ir parbėgom į savo namus. Iš didžiai, reiškia, ėjom į kambarį, jau dabar supratom, kad nu, kažkokios vyks persiskirstimas mėgamųjų vietų. Tai pagal nuopelnus. Ir užsidėgėm šviesą kambarį ir tada paaiškėjo toks, nu, tragiškas dalykas. Pasirodo,
kad tai greičiausiai nebuvo palikta lova kieno nors, o to labiau išmesta. Nes ten buvo kaina, nu taip sakant, tas, reiškia, kur pristačiusiojo ten adresas ir gyveno. Kaina buvo įspūdinga, nu reiškia, anuometinė mano akim žiūrint, kokie 9 atlyginimai mėnesio. Ta lova ir jinai buvo įpakuota į celofaną, mes supratom po to. Ir mes tam kambarį susėdėm, ratu, žiūrėjom ją ilgai. Tarsi visi, na tokia, net nežinau, kaip čia reikėtų pasakyti tiksliau. Žmonės nepratę daryti Lietuvoje tokių dalykų. Ir susėdom ir nu, svarstėm, ką dabar daryti. Jeigu taip visiškai paprastai pasakyti, tai mums greit paaiškėjo, kad mes tą lovą pavogėm. Ir mes taip susėdom aplink tą lovą ir susimastėm, galvojom, žiūrėjom vienas, tylėjom iš tikrųjų ilgai. Ir po to nutarėm nieko nedaryti. Todėl, kad įsivaizduojat, kas būtų, jeigu mus būtų sulaikę benešančius atgal tą lovą. Tai labai būtų sunku įrodyti, kad nu, tiesiog kurį laiką mes ją nutarėm panešioti ne, aplink tą namą. Kažin, kodėl ją pasiėmėm, 3 kartus ratu apnešėm namą. Ir to labiau, kad mūsų pasuose buvo parašyta, įspausta vizą. Tai čia toks subtilumas senų laikų, kad mes negalim būti Jungtinių Valstijų teritorijoje toliau negu per 25 mylias nuo konkrečios vietos. Mes net žinom, kur jinai yra. Kaip suprantam, ar jį iš viso egzistavo ta vieta. Bet tai tikrai nebuvo Santa Monika, nu, įsivaizduojam. Nu, ir tokiu būdu, reiškia, bičiulis, aišku, kuris visiems tos išleidimus parūpino, jis atsigulė į tą lovą. Bičiulis, kuris atvažiavo pirmas su juo, atsigulė į aną, nu, truputį geresnė lova. Man teko lova tokia, kurio aš ilgai nesidžiaugiau ją labai, nes mes po to radom kitą ir tą įstatėm į automobilį, kurį mes panašiu būdu įsigijom. Ir iš skersai automobilio tokio statybininkų vagonėlį. Važinėjom. Tegu tai lieka paslaptis. Ir pasakysiu tik tiek, kad tai buvo statybininkų vagonėlis, jie, toks ant ratų, ir jame nebuvo, neveikė užpakalinė atbulinė pavara. Tai tas sukėlė daug visokių kitokių istorijų. Bet užbaigsiu šitą pasakojimą to, kad mes su tą lovą važinėdavom po miestą, reiškia, tam autobuse pastatytam. Ir ilgainiui mūsų susirinko kokie 6 žmonės. Ir mes klausdavom kartais, vieną kartą paklausėm, į kurį Los Andželo rajoną nereiktų važiuoti, nu, vietinių amerikiečių, kad, nu, kad kas nors blogo mums neatsitiktų, kad kur yra baisu važiuoti. Jie sako, žinot, kaip jūs pamatys su to autobusu ir tą lovą, 6 žmonės, sako, jūs galite važiuoti bet kur. Tai toks mano buvo vienas iš susidūrimų su uždarais vakarais, jie tada prasivėrė. Ir šitą istoriją pasakoju ne veltui, todėl kad šiandien, nėra čia didelės paslapties, susitiksime visi su čia, šitoj scenoj, su visiems jums labai gerai pažįstamu žmogum. Žmogum, dėl kurio kokio 10-mečio bėgi mes visi skaitėm Lietuvos rytą. Tai buvo vienintelė priežastis turbūt, bent jau aš tikrai galiu pasakyti. Dėl tos šeštadieniais pasirodančios jo skiltės, kitas pasaulis. Žmogus, kuris yra paleidęs mums daug aforizmų, mano mylimas yra soliariumų mulatai. Po truputį aiškėja, ta prasme, daug visokiausių. Tai yra žmogus, kuris šitoj pasaulio daly, man ir mano draugams, aš žinau, kad aš čia ne vienišas, jis yra toks keliautojas tarp rytų ir vakarų. Žmogus susigaudantis labai gerai abiejose kultūrose ir kurio patirtis, keliautojo patirtis tarp vienos kultūros ir kitos ir didelė dalim, aš taip įtariu, aš dar jo apie tai paklausiu, ir duoda mums tą, na, kažkokį tai suteikia mums teisę vadinti žmonėmis stovinčiais tarp durį ir susigaudančiais tarsi abiejose kultūrose. Tai man labai gražu ir man dar gražiau, jūs jau supratot iš gitaros rifų, kad šiandien tikrai
muzika man labai mėla, tai yra muzika, kuri anais laikais man tuos uždarus vakarus ir simbolizavo. Jinai man užsibaigė apie 73 metus, aš galvoju, nieko po to sukurto gero nebuvo, tai yra tik tai kažkokie nerangus pergrojimai to, kas tada buvo pagrota. Ta žmogus, reiškia, žinau, jis man pasakė, kad žinodamas šiokią tokią tradiciją uždarų vakarų, kad čia yra stengiamasi nustebinti žmogų kokią nors padainuojant jam jo mylimą dainą, jis pasakė Janis Joplin, nu, įsivaizduojat, kaip mėla. Tai ta žmogus yra nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatas, Rolandas Rastauskas, jis dabar dar nesirodo jums, bet Rolandai, tau dovana ir siurprizas, prašau. Who that you love me and my head is down. So Lord,
Rolandas Rastauskas. Prašom. Kaip mėgsta sakyti mūsų popiežius, labas vakaras. Rolandai, ilgai labai laukiu šito susitikimo su tavim. Pradėsim temą. Kokie buvo tavo pirmi vakarai? Ačiū, kad pakvietėt. Vyksta, aš atsakysiu į klausimą. Dar tikrai atsakysiu, bet iš tikrųjų vat, nematau jūsų. Viskas vyksta pagal garsiąją Eriko Bentlio formulę, kad A susitinka su B, o C C matant. Tai vat, mes C nematom, tai yra na, tokia klasikinė teatrinė situacija. Tai čia aš tada su praėjusią profesinę šventę pasveikinsiu. Pirmiausia, teatralus. Šiandien aš mačiau daug čia plakatų. Be abejo, kad teatralas tai yra daugiau negu specialybė. Vakarai. Pagiriu vaikui, nes tiesiog didžiąją dalį gyvenimo faktiškai gyvenu ant jūros kranto. Vakarai be abejo yra ten, kur leidžiasi saulė. Yra toks Brodskio eilėraštis, saulė leidžiasi, pažodžiui verčiant, saulė leidžiasi už telė bokšto, ten ir yra vakarai, kur gelbėja damas, šaudo iš revolverio ir sako ne, jeigu paprašai pinigų, kur juodžio pirštose sidabrinis trimitas dainuoja ledį da ir dabar dėmesio, baras yra langas iškirstas į vakarus. Tai aišku, kad pirmi vakarai buvo ten, kur leidžiasi saulė. Saulė be abejo leisdavosi kažkur Švedijoje. O baras, tai buvo naktinis baras Birutė Palangoj. Griuvėsiai šiuo metu. Svarbiausi visi objektai Palangoj yra griuvėsiai. Bet kada nors gal jos kas nors restauruos. Tai buvo Birutė, į kurią mes vaikai ir paaugliai aišku nepatekdavom, girdėdavom tik tai įvairiausių istorijų, bet matydavom naktį eiles. Ir kitas momentas susijęs su tais vakarais su Švedija kranto vaikui, pajūrio vaikui, buvo Švedijos televizija. Švedijos televizija. Tai buvo ypatingas žanras. Palangiškiai sukdavo antenas aiškia, Gotlando pusėn, nes sklydo tokia legenda, kad Visbyje, Gotlando didžiausia mieste salos, yra retransliatorius. Ir iš tikrųjų kartais pagaudavom Švediją, bet be garso. Iš kažkokio sningančio ekrano išnirdavo kartais netgi nuogas užpakalis. Ir eidavo titrai švediški, šie jodam fone baltos raidės. Ir tai atrodė, kad na, nu, tai yra laimė. Tai yra laimė. Pamatyti Švediją be garso. Nuoga užpakalis sniege. Šitą aš prisimenu lygi šiol. Ir 1990 aš iš tikrųjų atsidūriau tikrose vakaruose. Vat kertų lažybų niekas neįspėtumėt kur. Alfredai, tu kaip patyręs žmogus ir prisimenantis tuos laikus, pabandyk įspėti. Vat 1990 tarybų Lietuvos pilietis.
Vynas. Šalta. Aš sakiau Berlynas. Šalta. Na, gal yra tokių keurai matančių žmonių salėje. Keurai, reikėtų sakyti. Keurai. Šalta. Kinėje vakarai. Šalta. Ir tai netgi ne visai šalis. Vieta, aš sakyčiau, netgi. Bermudų trikampis buvo. Deja. Negaiškim laiko. 1990 metais lietuvių rašytojų delegacija, sudaryta iš vietinių ir emigrantų, toje delegacijoje buvo Saulius Tomas Kondrotas ir Tomas Venslova. Iš Lietuvos pusės buvome mes su Judita Vaičiūnaite ir Kornelijum Plateliu. Tai buvo toks family reunion. Nes Venslova buvo labai seniai emigravęs, Kondrotas taip pat. Buvo iš tikrųjų kažkas tokio. Mes susitikome Vilenicoje, tokioj labai gražioj vietoj Slovenijoje. 90-aisiais metais vidurio Europos literatūrinės premijos teikimo proga festivalyje. Ta premija kaip tik tada ir gavo Tomas Venslova. Ir slovenai, kaip ir visi provincialai, nors iš mano visų matytų provincialų slovenai buvo mažiausiai provincialus, ir kai dabar skaitau, kad kažkas panašaus, kaip Kipre gali įvykti Slovenijoje, aš netikiu tiesiog. Negaliu to patikėti. Man Slovenija atrodė absoliučiai ypatingas kraštas. Visom prasmėm. Absoliučiai visom. Tai vienas iš vakarų vykusių tam festivalyje, Vilenicos festivalyje, vyko Duino miestelėje. Princo von Turn ir Taksis. Und Taksis pilyje. Italija jau. Vadinasi, vat, mes visi su tarybiniais pasais sugebėjom, reiškia, mūsų sugebėjo nuvežti slovenai į Princo von Turn ir Taksio pilį, kur kažkada Raineris Marija Rilke pradėjo rašyti savo garsiasias Duino elegijas. 10 elegijų jis rašė 10 metų. Ir vat, pirmosios dvi berods, jeigu gerai pamenu, bet tai neturi didelės reikšmės šiuo atveju. Buvo parašytos pas Mariją, pas princesę Mariją von Turn Taksis, kuri buvo jo ilgametė mecenatė. Nes Rilke gyveno iš moterų pinigų. Čia reikėtų pasakyti, kaip daro mūsų bendras pažįstamas, kaip visi gerai žino. Taip, čia reikėtų pasakyti, kaip jūs visi gerai žino. Raineris Marija Rilke gyveno iš moterų pinigų. Ir štai mes atsidūrėme rojuje. Mano tuo metu visos pajautos jūslės jautė, kad aš esu rojuje. Ta pilis yra ant olos, kuri žiūri į Adrijos jūrą. Kieme statulos nudaužytom nosim. Kažkokie augalai, nežinom, visai nematyti. Ir, žodžiu, daug vyno. Ir aš atsimenu, aš buvau taip susijaudinęs, kad aš grįžau į autobusą su taure pilna vyno. Ir padariau pareiškimą. Pasakiau, jeigu man būtų 20 metų, ir Tomas Venslova iš kažkokio letargo pabūdės, savo, aš padaryčiau tą patį. Aš padaryčiau tą patį. Jis suprato viską. Jis suprato absoliučiai viską. Žodžiu, aš tą taurę netgi prasivežiau į Lietuvą. Ta taurė kleptomanijos elementų mano biografijoje esama. Prasivežiau į Lietuvą. Tai vat mano pirmi vakarai buvo 4 valandos Duine toje pilyje, kur aš supratau dar vieną dalyką, kad grožis gali būti objektyvus. Nors mes linkę manyti, kad
kiekvienas, taip sakant, pagal savo sugėdimo laipsnį grožimės pasauliu. Žiūrėtoje akyje? Taip. Bet iš tikrųjų yra tokių teritorijų, na, kur, aš suprantu, kad ir afganams, ir mongolams gražu tos vietovės, kurie gyvena, taip, kad užrašas atsargiai byra tinkas, va čia gatvėje mačiau ant namo, nu kažkam irgi gražiai byra tas tinkas, gražus balkonai, bet yra vietų, kur va, iš tikrųjų tu va, atima žadą. Ir dar daugiau, man atrodo, kad grožis, ir tą aš irgi supratau labai vėlai, tas objektyvusis grožis, va, ta vietos dvasia, ji dažnai yra vis dėlto, na, gamtoje. Kitaip sakant, nereikia kultūros. Per daug. Kad kartais, nu, neterškime kultūra gamtos, neterškime kultūra natūros. Vat kažką panašaus paskui aš išgyvenau, jeigu apie keliavimą kažkokį kalbam, keliavimą, bet ne turistavimą, aš niekada turisto kailyje nesubuvęs, o jeigu ir būdavo, tai iškart pabėgdavau. Vos tik tai gidas pradėdavo kalbėti. Apie tavo literatūrinius keliavimus net ir magistro darbas apgintas yra? Vienas dėja tik tai. Tai, bet geras, taip, tikrai geras darbas. Bet kalbam dabar vat, apie tą objektyvų grožį, vat, vietos dvasia, tu kažkaip įkvėpi jį. Ir tai vat Hermano Hesės vietos Šveicarijoje, Tičino kantonas. Vat, vakaras ant ežero keturių kantonų, man visada, aš nespratau pavadinimą. Ką čia kunigėlis turėjo omenyje? Taip, keturi kantonai Šveicarijoje, tas tiesa. Tai vat ten dar buvo irgi toksai pliūpsnis visiškai objektyvaus grožio. Na, viskas, žada atima. Nieko nepadarysi. Netgi jeigu tau ne 20. Netgi, jau ten ne 20 buvo, tai jau ne 20 buvo ir duinė, jau buvo beveik 40. Aš pradėjau keliauti iš tikrųjų po 40 metų, tik tai nes na, iki tol buvo kitos kelionės, dažniausiai į Maskvą, Leningradą, sakykime taip, bet tuo pat metu ten kažkokie biografijos partneriai, jie jau buvo įsigūdrinę keliauti ten po Vidurinę Aziją, taip toliau, kur dabar nuvažiuoja tik tai Radzevičius su Starkum. tai mano draugai nuvažiuodavo, pavyzdžiui, buvo toksai stilingas maršrutas lydėti keulias vagonuose į Aziją. Keulių palidovas. Dažnai tą dariau. Taip? Keulių palidovas. Tai va, pirmieji vakarai. Man buvo pirmieji vakarai. O paskui jau 91 metais aš grįžau į Sloveniją, nes taip man patiko ten, kad aš nusprendžiau išmokti slovenų kalbą. Ir su savo pirmąja ir paskutinėja žmona, buvusia, aš nuvažiavau mokyti slovenų kalbos. Antrą dieną mūsų viešnagės prasidėjo karas. Aš esu Balkanų karo veteranas. Taip. Ir iš čia ta meilė Balkanams ir pietryčių Europai. Ir mes kažkaip, kaip skaitęs tave žmogus ir nepažinojęs ilgą laiką, aš iš karto supratau, kad tas regionas tau smagus, mielas, jis artimas, tu nori apie jį rašyti. Rašai lietuviškai, bet nerašai apie Lietuvą. Čia jis man priekaištauja visą laiką. Aš bandau aiškinti, kad visą togi lietuviškai parašyta. Tai šitie Balkanai, na, Slovenija netipiškas Balkanų kraštas. Visą laiką labiau tokios, na, tai buvo imperijos, Austrijos-Vengrijos dalis ir apskritai, bet man atrodė labai artima mums tada, nes vienintelis katalikiškas kraštas Balkanuose, gyventojų panašiai, na, milijonų mažiau, bet dabar jau panašiai. Bet jau dabar jau turbūt labai panašu ir
18 metais jie tą nepriklausomybę kaip atgavo, bet kartu su serbais jie ten karalystę turėjo ir labai ilgai jos laukė tos nepriklausomybės ir vat beveik labai panašių laikų ją atgavo, tik tai vat prasidėjo karas. Kai prasidėjo karas, Balkanai man pasidarė mažiau artimi, nes labai greitai jie pradėjo visos šmėklos iš kapų išlindo. Ir jie pradėjo tiesiog, na, pjaustyti, kaip Kim Kiduko filmuose prasidėjo veiksmas. Labai greitai. Pavyzdžiui, slovenai girdavosi, kad, dar vienas panašumas, girdavosi, kad ten didžiausias savižudybių skaičius Europoje, o mes visą laiką galvojam, kad mes pirmaujam. Ir jie aiškino, dėl to žudosi slovenai, kad nėra visiškai tiesaus kelio jokios atkarpos. Nėra autostradų, visą laiką serpentinas. Ir reiškia, kai tu vairuoji visą laiką, tai nu vieną dieną tu supranti, kad nu kiek galima. Taip. Norisi iš to išėti ir yra keletas būdų. Bet vat vienas iki mums taip sukantis, ypač pagirios baisios būna, kai tenka taip suktis, ir jie man sako, va čia yra užkasta 10 tūkstančių. Va čia. Na ir to šmėklos žinoma sugrįžo ir sugrįžo na tokiais pavidalais, kurie va čia toj vietoje aš kažkaip supratau, kad aš nekenčiu istorijos. Visų savim nekenčiu istorijos. Nes sugrįžo, sakykime, ten kokie nors konclageriai, Srebrenica, taip toliau. Iškia, mano labai geras draugas varšuvietis Dovidas Varšavskis buvo Mazovieckio padėjėjas tuo metu, kai Tadeušas Mazovieckis buvo jungtinių tautų derybininkas vykstant Balkanų karui. Nu, pasakykime taip. Vykstant serbų karui su visais kitais. Nepatenkintų serbų karas. Nors tai vadinosi Jugoslavijos liaudės armija ir taip toliau. Bet ir tada vat, aš pirmas iki supratau, kad vadinasi istorija turi šitą pavarą, kurią tu minėjai, atbulinė, kurios nėra, bet ji yra, ji įsijungia. Kaip mes matom bomžą, kuris minta tuo, ką randa šiukšlių dėžėse, labai galimas daiktas, kad jis yra na, baigęs Kauno Politechnikos institutą arba Vilniaus inžinerinį institutą. Labai galimas daiktas. Gal koks mokytojas buvęs netgi. Žodžiu, nuvažiuoti evoliucijos eskalatorium atgal yra labai nesunku. Ir galima inkorporė nuvažiuoti. Visa tauta nuvažiuoja ten. Taip? Ir toj vietoj aš pradėjau nebemėgti Balkanų. Nes vaizdai buvo, aš mačiau dokumentinį filmą apie žmogų, kuris savo rankomis papjovė ten 80 žmonių, moterų, vaikų, tokių judesių. Kim Kiduko judesių. Ir toj vietoje kažkaip mano meilė trupučiukai išblėso, aš šiaip esu pacifistas. Išblėso, bet čia kažką aš dar norėjau tą temą pasakyti. Aha, tą temą aš norėjau pasakyti štai ką. Dar ir 92, kada jau ten karas vyko kaip reikiant, kai reikėdavo, reiškia, stadionuose laidodavo papiltuosius ir nušautuosius, arba, pavyzdžiui, laidodavo savo kiemo gėlių klombose, nes nebuvo kur kapinės jau buvo. Stadionai kapinės baigėsi, nebebuvo kur. Nu, čia gulė, reiškia, ten du broliai, dvi seserys. 92 metai. Europos vidurys. Ir mes geriam su slovenų poetais ir aš sakau, klausykit, bet tas košmaras, jūs jaučiat, jis turi kažkokią, baigsis ar jis ar ne.
Ne, sako, o galėtų baigtis? Galėtų, sako, jeigu Klintonas bombarduotų. Taip ir atsitiko. Tai va, jeigu čia aš nesu ypatingas, reiškia, naujosios kairės gerbėjas, bet kur reikia, kad žinau, tikrai protestuotų, jeigu Klintonas bombarduotų ką nors iš naujo. Bet tai buvo vienintelis, reiškia, yra situacijų, kai su žvėrimis galima kalbėti tik tokią kalbą. Nieko nepadarysi. Ir ačiū Dievui, jisai leido tai padaryti. Karai baigėsi ir, man atrodo, tu lankėsi netgi Belgrade neseniai. Vieną ausim girdėjau. Vadinasi, Serbija tuoj bus tikriausiai Europos Sąjungos narė. Laisva. Laisva, taip. Tik tai aš įsivaizduoju, kad vėl va, kažkokį jauną, vadinasi, niekdarį, kažkas vežios serpantinų naujų ir sakys, va ten 3000. Ir kaip pasakytų Herkus Kunčius, uždarom šitą klausimą. Uždarom šitą klausimą. Truputį paklausom muzikos, permušim temą. Aš užduosiu kitą klausimą apie... Leisiu tau pasirinkti tarp Londono ir Niujorko, apie ką tu nori fondo stipendiatas Niujorke, žmogus vizituojantis Londono nacionalinėme teatre, Karališkoje dramos akademijoje. Ką renkiesi? Gal Niujorką vis dėlto. Niujorką dėl tokios... Trupučiuką lietuviškos gaidos. 96 metais Atviros Lietuvos fondas buvo suorganizavęs tokį tarptautinį festivalį pavadintą Kaitos taškas. Ir tam Kaitos taškui aš buvau pasižadėjęs pastatyti tokią suomišką pjesę Klaipėdos buvusių kareivinių plaukimo baseine. Nebėra. Be vandens, taip. Plaukimo baseine. Viskas būtų gal ir buvę gerai, tik tai paaiškėjo, na, nieko nesigirdi. Ten žmonės kalba, bet nu, neįmanoma girdėti nieko. Ne, jie vienas kito negirdi ir... Lyg būtų vandens prileista. Tai geriau jau reikėjo prileist, bet nebuvo kaip. Ir vadinasi, mes tenai nufilmavom, bet irgi nieko nesigirdėjo, todėl
taip ir neparodėm, bet parodėm vieną kartą ten šiuolaikinio meno centre, pristatėm tą, reiškia, faktiškai, na, tokį pusiau įgyvendintą, pasakykim, projektą. Jis labai nepatiko vietiniams, bet jis labai patiko tokiai žymiai New Yorko teatro režisieriai Joanai Akalaitis. Joan Akalaitis yra tokia legendinė amerikiečio avangardinio teatro moteris. Įdomu tai, kad jin daugybę metų buvo Filipo Glaso žmona. Kaip kad visi puikiausiai. Kaip jūs visi puikiai žinot. ir su Glasu jie buvo padarę du vaikus. Ir vienas iš tų vaikų atrodė tikras lietuvis. Tikras lietuvis. Iš karto matai, kad lietuvis. Ne, tiesiog toks raudons kruostis, fainas toks. Toks prieškarinis lietuvis. Tarpukario lietuvis, sakykime, atvažiavęs į Kauną, taip? Daryti karjeros. Į miestą, kuris vaidino sostinę. Ir vat Joanai Akalaitis tai labai patiko. Jis sakė, no, this is such a nice video, great, great, absolutely great. Jis sako, nori į New Yorką, aš sakau, noriu. Ir labai greitai aš atsidūrėjau tenai. Ir vakarais kažkaip į teatrą norėdavosi nueiti, bet sako, nu neik į tą teatrą. Ką ten veik, tu esi New York'e, veik, klausyk. Bet to brangus bilietai, ne. Tai vat tenai jos dėka aš pamačiau šį beitą, pamačiau kai kurios žmonės, kurie mane labai kažkaip įkvėpė. Sakykim, ten buvo toks tipelis, kuris studijavo režisūrą ir jis prisipažino, kad na dieną jis gali maksimum išleisti $5. Na, tai yra mažiau negu nieko. Viešuoju transportu jis nesinaudojo, bet jisai turėjo riedučius, išriedėdavo iš kambario į gatvę ir iš karto prisiklijuodavo prie autobuso. Sutaupydavo. Ir per visą Manhattaną jis nuvažiuodavo. Tai va, aš kažkaip pagalvojau, va, čia jėga, va, šitas vaikinas toli nuriedės. Tai man tai labai patiko. Patiko man ir siužetas, kuris primena tavo šitą Santa Monikos istoriją, nes tai amerikietiška istorija, amerikietiška. Toj pačioj Kalifornijoje yra labai daug žmonių, kurie renka, vadinasi, padėtus daiktus ir iš to gyvena. Ir netgi ir neišlipa iš to vagonėlio ant ratų, jie ten ir gyvena, jame gyvena ir tai aš manau, kad jie yra laimingesni už mus daug kartų. Dažnai apie tai galvoju. Tai nevėlu dar. Bet tikrai nevėlu. Ir vat, o Manhattanas, kaip dabar liepia sakyti, rašyti tiksliau kalbininkai, Kalba jobai liepia taip rašyti, Manhattanas, kalbainiai, Manhattanas įdomus yra tuo, kad vadinasi čia pat, tu vat eini į gatvę ir tu atsiduri, na, toj skyliai, taip? Ir čia pat išeini, galvoji, kur tu esi, Italija, sunku pasakyti, kas, palmės. Ir labai dažnai, vadinasi, išneša ir padeda. Ir tose geresniuose vietose, vat jie padeda geresnius daiktus. Ir aš atsimenu, vienoje vietoje atradau kas 10 porų moteriškų batų. Bet vakarinių, mergaitės. Nešioto, aš nežinau, dviejose baliuose maksimum. Ir aš prasivežiau tuos batus. Ir nebuvo Lietuvoje tokių mažų kojų. Visiškai tokių mažų kojų nebuvo. Lietuvaičių moterų kojos yra šiuo metu nuo 39 maždaug į viršų. Ne, deja. Dar, man atrodo, vieną porą turiu iš savo galės. Kokia 36-5. Tai paskui
Paskui, vadinasi, dar buvo žmonių tokių, kurie, reiškia, neturėjo jokių popierių. Yra tokia legenda, kad Samačiūnas neturėjęs jokių popierių, kurie, reiškia, nu tiesiog jokių, gyvena be dokumentų žmogus. Buvo tokia legenda, bet aš manau, kad legenda, ko gero. Tai vat man rodė, vat sako, šita menininkė, vat čia Venecijos bienaliai ką tik atstovavo Amerikai, taip toliau, neturi jokių popierių. Iškai dabar trupučiukas serga ir mes nežinom, ką daryti, nes mes jos negalime vežti į jokią ligoninę, jinai neturi popierių. Tai aš pagalvojau irgi neblogai. New York'as. Londone mes buvome kartu, va, Seržas sėdė, neduos man sumeluoti, 94 ir 95 metais patekė į tokią programą Londono nacionalinio teatro, jie buvo tokią pradėję programą vidurio Europai, jie norėjo, kad kažkaip prigytų čia anglų teatro modelis. Tokias kalbančių galvų teatro modelis neprigijo. Bet paskui jie labai su rumūnai susidraugavo, su mumis mažiau. Bet mes išmaišėm visą Angliją ir paskui būdavom prikabinti prie kokio nors teatrėlio provincijoje. Ir va čia siužetas, grįžtant prie vakarykštės šventės, tam, kad tau nereiktų klausti apie teatrą. Aš supratau, kad čia rutuliuojasi. Kaip jūs visi žinot, repertuarinio teatro ten nėra daug. Bet mes dabar iki šiol vis sprendžiam tą tokį likiminį klausimą, gerai ar blogai repertuarinis teatras, ir vakariečiai sako, kaip gerai, kad jūs išsaugojot repertuarinius teatrus, bet suma sumarum viskas pasibaigia Panevėžiu ir Šiauliais, ir Klaipėda. Šiuo tokie akvariumai, stovintis vanduo, nežinia, kas ten plaukioje, jau nebesimato, ir atrodo, kad ten jau plaukiot jėgų nebeturi tie akvariumo gyventojai, bet va taip gyvena, taip gyvena. Kartais kai kurie išeina į sceną per tą savo ilgą ir laimingą gyvenimą, kartais jie išeina į sceną dar. Ir tada vat galvoji apie tai, kad gal geriau jie neitų į tą sceną, bet jie vis tiek išeina. Tai aš buvau prikabintas prie tokio labai žavaus tipo Alano Eichborno. Alan Eichborn yra labai žymus anglų dramaturgas, seras šiuo metu. Parašęs, aš nežinau, kokius 200 pjesių turbūt. Šekspyras ilsisi. Ir jisai turėjo teatrėlį tokioj, na, Anglijos Palangoj. Scarborough. Bet yra, aš nežinau, ar tu girdėjai, toksai buvo tipas gitaristas Michael Chapman. Jį labai mažai kas žino. Kaip jūs visi žinot, Michaelas Chapmanas yra parašęs tokią dainą Two Postcards from Scarborough. Labai žinoma daina. Simonas ir Garfunkelis, Scarborough Fair. Prašau. Tai va, Scarborough yra kurortas ant uolų, facing šiaurės jūrą. Algis greitai kalba, tai pusė frazės angliškai, pusė lietuviškai. Jo, kita kalba labiau. Facing šiaurės jūrą. Ir vat, Alanas Eichbornas ten turėjo tokį arenos tipo teatrą, kurio modelį kažkoks pamišėlis vietinis turtuolis ten 30-aisiais atsivežė iš Amerikos. Amerikonai mėgo tą arena stage, tokį teatrą. Ir vat, Eichbornas tenai dirbo, tam teatrėlėje. Tuo metu ir, nu, nedidelė, galime įsivaizduoti, scena, labai panaši, tik tai, vat, mes sėdim apie ją ir, vadinasi, aš matau sėdinčius priešais. Čia miršta Romeo ir Julija, o aš matau sėdinčius priešais. Dažniausiai miegančius. Kadangi to kurorto tikslinė grupė buvo žmonės, kurių amžius yra nusakomas tarp 80 ir mirties. Yra tokia amžiaus grupė. Jie balsuoja už konservatorius paprastai. Tai dėkoja, nežinia už ką, bet dėkoja visi.
Politinę kortą užvertėme. Užvertėme. Ne, čia ne politika, čia demokratija. Ir, ir išeidavo spektaklio pradžioj, Eikborno dešinioji ranka, žmogus su plastikiniu kibiru mėlynu, ir prašydavo mesti pinigų būsimajam teatrui. Niekas netikėjo, kad apskritai jie kada nors pastatys tą teatrą. Jie jau yra pastatę. Tas teatras yra vienas na, patogumo, aiškia, techninės įrangos prasme, vienas tobuliausių teatrų Didžiojoje Britanijoje. Jie surinko tos pinigus ir gan greitai. Bet įdomiausia buvo ne tai. Įdomiausia buvo, kad aš tada kažkaip pagalvojau, vat, idealus teatro modelis. Jie samdydavo aktorius vienam, dviem sezonams. Jie žinodavo, ką jie statys, ir pagal tai surinkdavo žmonės. Ir po dviejų metų visi išsivažinėdavo. Tik tai vestibiulyje teatro ant pliušinės, pliušų aptrauktos sienos likdavo fotografija to žmogaus, kuris ten vaidino. Ir vat įdomus dalykas. Kai pažiūrėdavo į tas nuotraukas, tai ten ir ponas Anthony Hopkinsas, ir lordas Janas McKellenas ir kiti, visi jie ten vaidino. Kažkurio metu. Ir jokio, vadinasi, na, vienintelis darbas, kurį per tuos dviejus metus aktorius dirba tam teatre, jis vaidina. Galim daugiau daryti. Nėra, visiškai nėra laiko, na, tiesiog niekam kitam, jokiems tarpusavio vaidams ten, tiesiog nėra laiko, jie vaidina, repetuoja ir vaidina. Ir va sako, žiūrėk, pažiūrėk į šitą mergaitę. Va, jinai vaidino, čia suvaidino Džiuljetą, dabar vaidina kažkokioj komedijoje, būtinai detektyvas turi būti. Senukai tada trupučiukam taip pasižiūri. Vėlgi. Ir reiškia, čia graži mergaitė laksto, jie ten miega visi. Ir tokie pat sėdė ant soliukų tam kurorte, kaip juodos varnos, susėdė šitie jaunuoliai nuo 80 iki mirties. O aptarnaujantis personalas yra vien tik tai jauni gražų žmonės. Nu, aš manau, dabar lietuviai ten duoda garą. Tokį pat vaizdą aš mačiau Europos parlamente. Didžioji dalis europarlamentarų yra tarp 80 ir mirties. Nu, ne didžioji, gal perdėtų, bet didelė dalis. Jie yra vadinami drambliais. Tai yra buvę garsus politiniai veikėjai, ne, nuo politikos nepabėgsime. Garsus politiniai veikėjai. Ir žavus lietuviai. Kaip jūs visi žinote, kas. Ir tokių yra daug tenai, iš kiekvienos valstybėlės. Tokių yra daug. Juos aptarnauja gražios, erotiškos, seksualios. Viskas, ką jūs dabar čia pagalvojate, yra tiesa. Jos aptarnauja šitą senių pulką, kuris sprendžia mūsų likimą. O, pareiškimas. Tai vat, tai pirmas iki aš mačiau Skarbore tokį vaizdą. Man paskui sakė, kad kalėjimuose kažkas panašaus vyrų. Kad yra daug prižiūrėtojų. Būtent, aiškia, vienas šitas lūpdažis dienai. Gerai. Prieš perdodamas Rolandą, gal pagaliau bus rimtų klausimų. Žinia geresnės rankas, bet aš prie jo prisėsiu ir muzikos paklausysiu. Nuo konkrečių klausimų. Ir
vienas įdomus dalykas buvo, kai įsitikinėjau dabar čia viską ir radau tokį jūsų 2002 metų pasisakymą, kuris sakote, teatras kaip toks seniai manęs nebedomina, tačiau tam tikri performatyvus veiksmai tebe. Tačiau visiškai neseniai, galima sakyti, pasirodė jūsų knyga Bermudų trikampis. Tai vat, gal tada taip ir norėčiau paklausti, tai kas, tai, kaip, kas atvedė į teatrą, išvedė iš to teatro ir kodėl vėl viskas tarsi apsisuko gal tam rate. Na tai vat knyga, knyga apie tai. Tai yra toksai bandymas, aš sakyčiau, autobiografijos bandymas, bet toks monotematinės autobiografijos, monoteatrinės biografijos, kuri, na, turėjo labai aiškią pradžią ir kuri turi labai neaiškią pabaigą. Tai tą knygą aš tiesiog jauniems teatralams labai rekomenduoju nešiotis drobinėme maišelėje. Ir laikas nuo laiko paskaitinėti. Ten yra daug įvairių istorijų, bet yra ir tokių, aš sakyčiau, na, tokių patarimų, brukiškų patarimų. Ir tiesiog aš pagalvojau, kad, na, vat reikia savo tą teatrinę istoriją papasakoti. Jinai yra iš principo nesėkmės istorija, bet, vat, kaip rašė Pasternakas, mums patiems pralaimėjimo nuo pergalės atskirti neduota. Tai padaro kiti. Tai vat viskas knygoje. Pasakoti dabar, kaip kuo viskas prasidėjo ir kaip baigėsi, būtų gal ir visiškai ir laiko prasme beprasmiška, bet ten yra vienas kaunietiškas topas. Tai Juozo Grušo namas Kalniečių gatvėje, kur aš dažnai lankydavausi ir laikau Grušą savo mokytoju, teatrinių mokytojų. Jis išmokė tokio, na, aš sakyčiau, nuolankumo. Aš dabar bandau savo studentams ar žmonėms, kurie nori rašyti scenai, ar rašo netgi scenai, tą pakartoti Grušo teiginį, kad, na, jūs nevaidinkite didelių menininkų, didelių rašytojų. Dramaturgija yra toks, na, utilitarinis žanras. Tai yra medžiaga teatrui, medžiaga spektakliui. Ir nepykite, jeigu teatras vadinasi padarys kažką neįsivaizduojama su šita medžiaga. Nepykite, jūs esate medžiagos tiekėjai. Tai vat, Grušas laikėsi šitos nuomonės. O kai aš sakau, kad teatras kaip toks, tai teatras vat toks, kokį mes tebeturime, na, iš tikrųjų manęs, jeigu atvirai, nu, beveik, nu, nedomina. Jau geriau tada pasižiūrėti kokį Sašos Valts šokio spektaklį ar kokios nors Marinos Abramovič performance. Vat kaip tik tęsiant čia, kaip sakant, tęsiant į temą, jūs turbūt, neturbūt, jūs esate antras mūsų vakaro svečias, kuris irgi, ne, negaliu sakyti, kad jūs taip pasakyti, jūs sakėt, kad jūs teatras, jūs tokiai po toks, na, tokį mes turime vadovinę ir geriau būtų pažiūrėti performance ir vienas vakaro mūsų svečias taip pat padarė. Ponas Mažeikis, aš mačiau jo ekrane. Aiškiai atskirti tarp teatro ir performance. Bet ir kai jis ten pasako, kas jam, kuo jam geriau, kuo jam blogiau ir panašiai, kuo jam labiau patinka. Ten daug nuogalių būna, dėl to tikriausiai. Jo, aš gal tada... Gintas labai radikalus, jis senatvę darosi. Bet jums performansos turbūt ne tik dėl nuogalių patinka. Ne, pirmiausia dėl nuogalių. O antriausia? Ne, aš nepasakyčiau, kad esu didelis to vat klasikinio tokio performanso, kur nuogas bjaurus tipas
būtinai turi vartytis kokioj dervoj, plunksnose, molyje. Nu, Dena Šarka tai neblogai daro, tiesą pasakius. Man patinka, kai jis pelenuose molyje vartosi. Mažiau patinka, kai jis pradeda kalbėti scenoje. Tai mane juokas ima labai dažnai. Kaip dabar sako jaunoliai, žvengas ima. Bet gal ne tiek performances, aš sakyčiau, kiek na, sakytum, toks, na, teatras, kuris jungia įvairių žanrus, kuris protingai medijas naudoja, koks nors Heineris Gebelsas, tarkime, ankstyvasis Robertas Wilsonas, vat į tą pusę. Vat man atrodo, čia Lietuvos teatras dar nieko dora nėra nuveikęs. Reiškia to, nu, kaip dabar madinga sakyti, postdraminio teatro erdvėje. Tai vat man atrodo, kad čia būtų labai didelės galimybės, nes aš pažįstu daugybę jaunų žmonių, kurie labai įdomiai dirba su elektronika, kurie puikūs dizaineriai, architektai. Tai vat jeigu šitą publiką pavyktų vienai per kitaip atvesti į, vadinasi, na, teatrą, sakykime. Tai vat aš įsivaizduoju, kad būtų labai įdomu. Dabar šitie žmonės į teatrą neina. Bet kai pažiūri, ką jie daro, tu matai, kad net tik tai atrodo kažkokio vieno postumio reikia. Galbūt kažkokio tai dabar dar darbėjimą. Tai ar galima sakyti, kad pas mus teatras irgi turi publiką 80 ir... Iš dalies taip. Iš dalies taip turi labai specifinę publiką, kuri na, vat, publikos nepasirinksi. Nieko geriau apie tai už Selingerį niekas nėra pasakęs, kad kam vaidina aktorius, Storai Bobai ketvirtoje eilėje, kuri tęsė paskui aktorių Zuis savo seserį mokydamas, kuri ir yra Dievas vaikelį. Nes ta Stora Boba yra Jėzus Kristus. Taip sako Zuis savo seseriai. Ir iš dalies jis yra teisus, gal net ne iš dalies, jis tiesiog yra teisus. Ta, sakykim, labai, labai gražiai yra aptarę Piterio Bruko aktoriai, su kuriais jis leidosi į keliones Afrikoje vienu metu ir jie improvizuodavo, vadinasi, kaimeliuose, kuriuose, na, jokia europietiška aukštoji ar žemoji kultūra, jokiais pavidalais niekada nebuvo pasirodžiusi. Ir ten, reiškia, Bruko žvaigždėnai grįžę į Angliją, kalbėjo, kad ten aš supratau, ką reiškia mylėti publiką. Mylėti tuos, kuriems tu vat šį vakarą atiduodi save. Tam reikėjo, sakė Anglijoje, aš nekesdavau publikos, tos šiurenančios briliantais, kaip sakė Lenonas, taip, kad galiorka tegu ploja, o parteris šiurena briliantais. Labai buvo supykę visi turtuoliai. Ir, sakykime, Londone ten 70-aisiais, kur nors 60-ųjų pabaigoj, buvo labai madinga, vadinasi, iš kažkokio, reiškia, iš tų vat repertuarinių teatrų arba centro miesto kažkur į darbininkų kvartalus eiti ir taip toliau, bet pasirodė, kad tai yra irgi zuikių dainos. Kad ta pati visa publika, poniškoji šiuo atveju, žurnalo žmonės tave pasivys ir darbininkų rajone. Stilius tave pasivys ir darbininkų rajone, tu vėlgi čia sėdi. Taip? Ta visa festivalių publika,
teatro dienos, šventimo publika ir taip toliau. Tai, vat, tai čia vat vienas momentas, užnešau klausimą. Prisiminiau. Aš po labai ilgos pertraukos buvau nuėjęs pasižiūrėti vieno spektaklio, Klaipėdos teatras šiuo metu amžinas remontas vyksta. Tylos vyksta amžinas remontas, amžina repeticija vyksta. Jie vaidina žvejų rūmose. Nu, baisesnės vietos sugalvoti neįmanoma, tai yra maždaug iš penktos eilės. Tu beveik nieko nematai ir nieko negirdi. Bet kažkodėl salė sėdi, nieko nematydama ir beveik nieko negirdėdama. O kadangi tokios aplinkybės, tai aktoriai rėkia, sklaidos, daro kažkokius judesius pamišeliškus nuolat. Ir paskui tu išeini per pertrauką, pasižiūri, kas čia sėdi. Aišku, trečdalis dingsta per pertrauką, bet kiti sėdi. Ir va tu galvoji, aha, vadinasi, jiems visa tai kažkaip baisiai skamba. Labai baisiai. Ir aš labai nepatenkintas, kad sakau tai. Bet va, to, va čia jiems mes taip. Nu, man atrodo, kad vadinasi, yra kažkokia kultūrinė inercija. Taip? Vat reikia. Vat reikia nueiti į teatrą. Ir mes nueinam į tą teatrą, nu atsėdėsim, nieko mes negirdim, nematom pagaliau ir neįdomu. Bet atsėdim. Ir būtinai reikia atsistoti pabaigoj. Nu pabaigoj aišku, kad jie supranta, kad šitie žmonės vis dėlto atiduoda viską. Nu reikia padėkoti, negaligi neatsistoti, atsistoji. Bet vat, yra vadinasi, tas būtinybės zonoje yra kažkokių, vadinasi, pažeidimų, trikdžių. Man atrodo, kad tai yra inercija. Kad ta inercija valdo ir sceną, ir ta inercija valdo ir salę. Reikia kažkokio pakeitimo radikalaus? No, reikia, aš nežinau, ko reikia. Čia, jeigu aš žinočiau, ko reikia, kaip jūs visi žinot, tai ne, jūs paklauskit, Leonidas Donskis jums pasakys, ko reikia. Aš nežinau. Mes pagalvojom, kad galėtų reikėti, gal šiek tiek paklausom muzikos prieš paskutinimą. Reikia. Reikia informacijos. Vat vis dėlto būkime atviri, bet tas mūsų archyvas vadinamasis yra labai, labai nedidelis. Vat jau su kinu torentams atsiradus ir non-stop kino festivaliai, taip, Kinkidukas valdo, viskas yra aišku. Čia mes neatsiliekame nuo pasaulio niekiek, o vadinasi, piratai netgi pamato filmus dar prieš jiems pasirodant kino teatruose. Tai čia yra viskas aišku. Su muzika yra lygiai tas pats. Bet yra didžiulis informacinis stygius, kas link įdomiausio teatro pasaulyje. Vat čia yra, vat, iškia, kraštas yra nepajėgus, sakykime, įpirkti kai kurių spektaklių. Pavyzdžiui, ten Roberas Lepažas, Kanados
absoliučiai genialus režisierius, visam pasaulyje dirbantis. Rūta Vanagaitė kažkada labai į laifą norėjo atvežti Lepažą. Tiesiog neįperkama. Teatras dar, reiškia, teatras tapo labai brangus menas. Tas vadinasi toks vat, didysis, festivalinis. Čia aš nekalbu apie, vadinasi, kitokio pobūdžio trupės, bet ir kitokio pobūdžio trupės, sakykime, yra geniali trupė, yra visiškai čia pašonėje, Danijoje. Hotel Proforma yra nuostabi trupė, yra nuostabi britų trupė, kuri keliauja, kuri gali, va, kuriai nereikia nieko, reiškia. Lepažo spektakliuose daugybė technikos, iš tikrųjų treileriai turi važiuoti ir netilptų į tą vagonėlį, kur kažkodėl king size'as tilpo. Fredi, aš nelabai supratau, koks ten king size'as, jeigu jūs jį galėjote įkišti į autobusiuką. Man atrodo, tu melavai truputį. Taip, va, Berezovskis taip sakydavo. The Forced Entertainment yra tokia britų trupė. Vat labai siūlau pasidomėti jaunai hebrai. Hotel Proforma ir atrodo, kad Martynas Budraitis su ta Hotel Proforma režisierė susitarė dėl vaikiško spektaklio. Bet tai, jie yra labai brangūs. Net ir tie, vat, The Forced Entertainment, kurie, jie yra pagarsėję trukmės spektakliais. Kai kurie jų spektakliai trunka 16 valandų. Aš esu matęs 24 valandų spektaklį. Bet nu, publika gali judėti, taip pavalgyti, taip toliau. Bet vat čia mes tiesiog nežinom apie juos nieko. Mes apie juos nieko nežinom. Tai pirmiausia, reikia žinoti. Informacijos trūksta, va, jau žinau, ko trūksta. Gerai, ir tada taip gražiai norėtųsi pabaigti mūsų diskusiją. Ir tiesiog, kai domėjausi, tiesiog jūs žinome, kad esate daugelį dalykų darote, tiek literatūroje, teatro, muzikos, netgi srity. Ir išėjus šiai knygai, taip pat palyginau, yra Kurtas Vonegutas yra parašęs knygą Skerdykla numeris 5, kuri irgi yra savotiškas, tarsi metraštis jo patyrimo apie Dresdeno sunaikinimą. Ir tenais jisai rašo, įsivaizdavau, jog sukursiu šedevrą ar bent užsidirbsiu krūvą pinigų, nes tema tokia svarbi. Tačiau anuomet mažai radau žodžių, kad galėčiau papasakoti apie Dresdeną. Nekažin kiek randu žodžių ir dabar, nes nors esu jau senas per dylą, suaugusiu su tėvas, skęstantis cigarečių dūmuose ir prisiminimuose. Ir aš be abejo nesu, kad jūs jau ten senas ar panašiai, tačiau patirtis turėjai. Sakote. Ne, senas yra Vonegutas. O čia mes turime būrį jaunų žmonių, kurie dar turi augti ir užaugti. Ir aš gal tiesiog norėjau taip pat jūsų jums ir paklausti, tie augantis kūrėjai, ar kada nors taip ir užaugama, ar kada nors gali būti paprasta, ar kada nors būna tų žodžių, kad jie lietusi, nors ir turim daugybę patirties. Bet čia jūs norėtumėt, kad aš kažką pasakyčiau būtent teatralams, ar apskritai vat, kūrybingam jaunam žmogui? Aš manau, kad gal apskritai kūrybingam jaunam žmogui. Ne teatralams, aš turėčiau ką pasakyti. Taip tada truputį tiek ir truputį apskritai jaunam žmogui. Jaunystė dėja baigėsi. Ko jaunas žmogus neįsivaizduoja, jį baigėsi. Ir tokie jaunatviški seniukai, jie dažnai atrodo labai komiški. Bet tai vat, jiems aš galėčiau pasakyti, na ir nebijokit būti tokie. Bet mačiau interviu su, man jis labai patinka, su Daisalu Washingtonu ir jis kalba, va, dukra, va, irgi pasirinko aktorės kelią ir aš galvoju, kad vis dėlto štai merginoms, na, yra nu, pragariškai sunku. Ta tema čia buvo šiuo metu populiari, kai, reiškia, tiems auksiniams kryžiams neatrado moteriškų vaidmenų šitie nemalonų žmonės. Teatro kritikai ir iš tikrųjų, na, taip elgtis negalima, nes vis dėlto, tai yra, na, būti aktorium yra pragariškai sunku,
būti aktorė yra dar sunkiau negu būti aktorium. Tai vat toj vietoj, žinoma, jeigu tiesiog, vadinasi, na, jeigu yra abejonių, tai geriau šito nedaryti. Bet o šiaip būti kūrybingam, tai yra fantastiška. Tik tai man atrodo, kad šiuo metu jauni žmonės, jie labai pradėjo skaičiuoti, jie labai bijo to, vadinasi, tokio, na, jie bijo laisvės. Jie bijo laisvės, nes laisvė dažnai yra nekomfortiška. Sunkiausia būti yra laisvam. Sunkiausia. Tai jie, čia buvo kažkur apklausa, šia, kuo norėtų dirbti, kažkur vadinasi, nu, visi vadybininkai taip yra, bet dar mergaitė sąja, kad norėtų, kad jų vaikinai dirbtų kokioje nors turistinėje firmoje, gerai uždirbtų, nu, dar pavažinėtų kartu. Tai vat man atrodo, kad ta laisvės baimė labai, labai, reiškia, viską sustato į lentynėles. Ir jaunas žmogus, vadinasi, taip gyventi, vat sovietmetis turėjo vieną didelį pliusą, pinigai nebuvo tema jaunystėje. Vat nebuvo tema. O dabar, vat, kaip sako Kinkėdukas, tie pinigai mus ir žudo. Tai vat, aš prisimenu, mūsų kaimynas Palangoj, jis savo sūnui sakė Leliau. Lelius buvo. Kažkodėl tą sūnų jis vadino Leliu. Leliau sako, kol gali valkiotis, valkiokis. Aš manau, kad tai buvo visiškai vonegutiškas ir labai išmintingas palinkėjimas. Vat, čia mažiaikis paplotų man turbūt. Neįsijunk į sistemą. Vat jeigu tai įmanoma. Jeigu tai apskritai yra įmanoma. Vat sovietmetyje neįsijungti į sistemą buvo įmanoma. Žinoma, tu buvai niekas. Bet tu buvai, vat aš įsivaizduoju, kad vat tie, kurie kuriandavo Leningrade, vadinasi, pečius, buvo du privilegijuoti darbai. Daugiau negu specialybė, kaip parašytų plakate. Tai buvo pečkurys, kuris kuriandavo, reiškia, rajonui, namui ir taip toliau. Buvo visada šilta, jis ten gulėdavo, gerdavo rašalą ir skaitydavo sidabro amžiaus poeziją. Ir kita, sinekura, tai vadinasi, taip. Tu turi darbą, bet nedirbi. Tai buvo rašytojo sekretorius. Vat kaip nekeista tarybų Lietuvoj, ir aš nujaučiu, kodėl. Tai galėjo daryti visi. Visose 15 respublikų. Kiekvienas rašytojas, turintis pažymėjimą, kad yra rašytojas, o rašytojas buvo tik tai tas, kuris turėjo pažymėjimą, kad yra rašytojas, jis galėjo turėti sekretorių. Tai vat, sakykime, daugybė tenai tokių hipiuojančių, švelniai disidentaujančių ir panašių personažų buvo rašytojų sekretoriai. Ir viskas, gali nieko nedaryti. Aišku, kad lietuvių rašytojai buvo tokie niekšai, kad jiems buvo pavydu, kad čia kažkas nedirbs, įsivaizduojat. Ir Lietuvoje, bet ne, tai buvo nemadinga, Rusijoje tai buvo nepaprastai madinga, būti rašytojo sekretoriu. Viskas, tu esi apsaugotas, tu nedeltėdžiauji, nes kitų atveju tu esi veltėdis ir tave gali susiemti bet kurią akimirką. Tas tiesa. Bet žmonės buvo laisvesni, taip. Jauni žmonės buvo laisvesni. Tai skamba, tai bus tai pirmas paradoksas, apie kurį tiesiog galvoti įdomu. Tai va, laisvės dabar bijo. Iš karto visi modeliuoja karjerą, modeliuoja biografiją, ir tai atrodo kaip kažkoks, nu, absoliutus laimėjimas. Susimodeliuoti savo, reiškia, biografiją, karjerą, dar kažką. Bet dėja, laimės tai neatneša. Tai tada turbūt ir palikėsim.
Ir čia aš prisimėjau dar vieną istoriją. Aš nežinau, čia sėdė, aišku, žmonių salėje, kurie yra buvę panašioje situacijoje. Kai tu baigdavai aukštąjį mokslą, tu turėdavai ateiti į skirstimą. Alfredai, tu pameni? Skirščiausi. O kaip tavo atveju tai vyko? Neleido man dar, nes dar vien kur norėjau. Aha. Iškai, laimingos buvo ištekėjusios merginos. Jos turėjo vilčių gauti vadinamą į laisvą diplomą. Taip. Paskui vyrą. Paskui vyrą. Paskui buvo pareikalavimai iš tam tikrų institucijų, įstaigų ir taip toliau. Tavęs jie, tu esi kažkam reikalingas. Aha, nu ir tada reiškia. Ir paskui jau tos vietos, kurios tas, nu, visi ten reikalingi. Jau tu turi, reiškia, pasirinkti iš to, ką tau siūlo. Ir aš turėjau pareikalavimą iš operos ir baleto teatro. Prisimenu tą čia Šekspyro sceną. Buvo legendinis Vilniaus universiteto rektorius, akademikas Kubilius, ir šalia jo buvo jo toksai demonas, prorektorius Bronislovas Sudavičius. Sudavičius buvo gydytojas, tapęs mokslinio komunizmo dėstytoju. Fenomenali karjera, ar ne? Ir jis ateidavo į skirstimą su savo sekretorija. Sekretorija šiek tiek blogiau atrodė negu europarlamentarų sekretorijas. Jis buvo didelės tokių kuodų ir ūsais. Tokia absoliučiai galinga moteris. O jis buvo toks sausylas. Vat, rusų šnipas, kuris turi neįsiskirti iš minios. Ir aš prisimenu, jis rūko, jis visada rūkydavo, jis rūko per tą skirstimą ir čia vaidinama demokratija. Nu tai kur kolega jau čia pats norėtum dirbti, aš sakau, tai operoj. Jei mane pažiūrėjo kaip į, nu aš nežinau, kaip net bijau palyginimų. Tai viskas, ką šią akimirką galvojat, yra tiesa. Kokia opera? Sako, jūsgi mokytojas turit būti. Vat yra vieta Pasvaly. Prašom pasirašyti. Aš sakau, bet žino, čia jau tarsi buvo lyg ir neik, sako, nejuokaukit. Ir duoda man parkerį. Tai reikia pasirašyti. Paskui aš pagalvojau, būtų fenomenalu. Pasvaly būtų buvę du Rolandai ir Astauskai. Kadangi yra garsus Pasvalio sąjūdininkas, gydytojas Rolandas Rastauskas, buvusios krašto apsaugos ministrės pirmasis vyras, du Rolandai, jis yra Rolandas Rastauskas. Google'as kartais išmeta. Jis man truputį pralaimė. Labai fainas, sako, labai geras daktaras, labai mėgstamas personažas ir, ačiū Dievui, išsiskyrė su šitą moterį. Ir mes būtume kartu su jo Pasvaly. Ir ta akimirka, kai jau Parkeris artėja, aš nesuprantu, kas vyksta. Ir aišku, reikėjo greit pasirašyti ir išvažiuoti. Būtų visai kita biografija. Ir tuo metu ji, šita ūsuota moteris, didelė ūsuota moteris, tokia iš karikatūrų, jinai pasižiūri į tą tokį sausylą, prarūkytą, baisų žmogų ir sako, bet žinot, draugas Broniau, yra čia kažkas operoje. Tai buvo spektaklis, jie tyčia, taip reiškia, smakinosi. Nu ir mano ranka nuo Pasvalio mokyklos atsidūrė operos bei baleto teatro teritorijoje, ten aš išmokau gerti. Atsakymus, dabar šiek tiek muzikos ir paskaitą. Ja, taip, ir aš turėčiau pasakyti, kad mes turim standartinį, tradicinį punktą, tai yra mūsų personos paskaita. Bet ir čia Rolandas nenorėjo paklusti tradicijai, jisai jums parengė filmą,
jis man sakė, kad tai bus žymiai geriau, nes jam nereikės kalbėti, tai A, ir mes galėsim nueiti į tą kambarėlį, kur žiūrėsite filmą, tai B. Tai dabar paklausykime muzikos. Tai, bet gal aš pasakysiu porą žodžių, kad tai įplauktume paskui. Žinoma. Iš tikrųjų, tai bus paskaita, tik tai formatas kitas. Paskaita apie fotografiją, tiksliau apie fotografą Remigijų Treigį, garsų Klaipėdos fotomenininką. Ir filmas, kurį jūs matysite, yra įgarsintas, tai vadinasi, ta paskaita ir bus tas garso takelis. Šiuo atveju, o filmas yra, aš filmavau, mano filmuotas Berlynas ir mano draugo filosofo daktaro Dagio sumontuotas. Tai, vat, o visa kita tenai tiesiog bus labai aišku ir gal iš tikrųjų kažkoks bus rimtesnis akcentas, nes mes čia tokias baikės pasakojam. Mes tai čia... Čia mes su tavim. Taip. Klausimai, formatas. Formatas, čia griežtas. Jeigu mes su Alfredu grįšime po paskaitos, tai jūs dar turit vilčių paklausti. Taip, mes turim tokią tradicinį punktą, kai šviesas nušviečia ir jūs, tada persona vakaro gali pamatyti galų gale, kas čia susirinko, kiek čia liko dar žmonių. Ir tada klausimai iki ryto. Tai... Ir aš dar papasakosiu vieną kaunietišką istoriją. Po to? Nu, kažkada. Gerai. Tai tada pereikime prie paskaitos. Yra kaip veidročiai, kurio Amalgamoje su visam apsigyveno visi kada nors juos žvelgusieji ar rašysieji. Fotografų paskirtis tą Amalgamą dekoduoti. Štai už tos metaforos. Prieš trejetą metų ir užsikabino Roberto Bošo fondo atstovė Lietuvai. Paklaususi, ką galėčiau rekomenduoti jos kuruojamai kūrybiniai išvykai, pavadintai 21 dieną Berlyne. Daug nemastas. Pasiūlėjau geriausio to miesto, kuriame fondas turėjo biurą, fotografo kandidatūrą. Projektas buvo dviejų pakopų. Na, tu jau šoks. Su ta pačia, kokia stipendija. Dar labai daug laiko mes turim. Dar viskas vyksta kokie 5 minučių. Mes pradėjom kai 10, vėliau ar 15. Taip turbūt atrodytų pasaulis po neutroninės bombos sprogimo, jo kalbame tarpusavyje. Tarsi Godo būtų vis dėlto atėjęs ir nežinoma kryptimi išsivedęs visus egzistencinius klounus. Tie vieniši neatpažinti objektai topografiškai buvo prikaustyti tik prie juos atradusio fotografo vaizduotės erdvėlaikio. Sapna, miniu neatsitiktinai, galbūt ten, tie pirmiausiai išvydo savo negyvus pozuotojus, savo išnešiotų vidaus peizažų atitikmenis, visas tas ropines, apdulkėjusius aliošius, gyvenimo naštos nepakėlusius fotelius ir pataušusius, nepasakyti, sumarmurėjusius meilės guolius, kurie neatpažinti apleisto pasaulio objektai, žvelgdami iš nuotraukų. Šiapus parodinio stiklo, dabar jau tarp mūsų, atsitiktinių adresatų, ieškojo tikrojo sutvėrėjo. Ar bet jau pasiustų naujų tos tuštumos užkariautųjų, kasdienių daiktų jėtėjų ir guodėjų? Siūsti tokį fotografą į Berlyną galėjo tik naivuolis be iliuzijų.
atlikėjai buvo pajėgus nufotografuoti vien nematomą miestą. Vien iš jo nuotraukų pastatai labiau priminė ateivių kosminius laivus ar šnipų atkeliavusių iš šalčio susitikimo vietas, nei architektūrinėme dialoge dalyvaujančius statymus. Jau prieš metus vienos New Jersey galeristės su panašiais kėslais išsiustas į Veneciją, tie sugebėjo savaitę denėti San Marko balandžius, kiekvieną kartą suvokdamas, jo tokiam fotografui kaip jis, žvilgsnių nulaišytam mieste nėra kas veikti. Iš mircijo žinoma kažką atsainiai paveikslavo. Nondono skeletą, seno šulinį aikštėje, lentelę su krantinių rykėmų pavadinimais, fundamentą Zen, Corte del Diavolo ir panašias. Grįžus į gimtinę, yla išlindo iš maišo. Iš 14 sunaudotų juostų išryškėjo vos 5 kadrai. Visa kita brokas, Venecijos brokas, juokėsi tėvė. Dabar, atsidūręs rudenėjančiam Berlyne, suprato, kad nepasėmė šiltų drabužių, todėl nuolat Aldi krautuvėlėse pirko Venecijoje neišmaltą grapą ir įsisukęs į kareivišką pledą, snūdui auro su taurėle karstą priminančiame kambarėlyje. Kaip kokonas, netiek pasakydavo, kiek pamatydavo prieš užmigdamas. Trumpų promenadų metu vis dėlto nusižiūrėjo keletą objektų, tačiau išėjęs pagaliau su mechaniniu juostiniu Pentax, vis pamirštavo žemėlapį ir parpėdindavo, nieko nepešęs. Fondo apmokėtas vizitas artėjo į pabaigą, orai laimė kiek atšilo, tad per paskutinės 3 dienas tėjai atpleškino už visas 3 savaitės. Rezultatų laukė visi – lošo programų menedžeriai, pora galerijų Lietuvoje ir Vokietijoje, pagaliau aš, panūdęs aprašyti tie nufotografuotas vietas. Šis juostos taigi iš karų dialogas baigėsi laimingai. Tie atgabentas Berlynas priminė sunkiasvorius operos dekoracijas, kolonados, prezentu aptraukti remontuojami fasadai, sunkiai pažįstamas pagrindinis teatro Volksbühne su legendiniu Ostant stogo įėjimas, ta pati arkadų tamsa, tas pats fasadų sueižėjimas, ta pati spengianti po sprogimo išlikusio pasaulio tyla. Hitlerio lavonas ar nespėjęs ataušti, jo kalbė Reichsažė. Ta pati dramatiška sepija, tos pačios radioaktyvios blydės negatyvose. Didžiuma kadrų buvo suformuoti vadinamojoje muziejų saloje. Fotografuodamas nesubombarduotų ir ilgainiui muziejai statusių rūmų sienas bei kolonadas, tie tarsi rodė mums sudžiūvusius faraonų mumijų lopinėlius. Miesto oda vietoj paties miesto. Tačiau operacija jau vyko mieste be kaiserių. Vieninteliai tie konkurentai, čia buvo ką tik restauruotas sienas, įkvėptai dergintys Berlyno grafitininkai. Kas man beliko? Aprašyti neįmanomybę, aprašyti tie pamatytas vietas. Eidamas jo pėdom, o iš tiesų, sutapdamas su jo vienatve Berlyne, turėjau padaryti tą patį, įvemti atgal tikrovę, kurią išvydau tie nuotraukose. Ta šmėkla artve, filmą, iš kurio apleidė garso takelį, draugė su režisieriumi, visi kaip vienas, nusiplovė ir artistai, palikdami tik scenografiją. Taip dekoracijos pergyveno ir genialiausius spektaklius. Tad tie staiga iškilo kaip negailestingai egocentriškas scenografas, nepanorėjęs aukoti dekoracijų prastai vaidybai. Gal kai tik dėl to, jis rinkosi ne naujus, akise besikeičiančios miesto tikrovės pavidalus, ne nublikusius jaunus tėvelius nežymėliais, o monumentalius muziejų salos karpinius, paradoksaliai primenančius popierinę architektūrą. Ieškodamas tie nuotraukų topografijos, turėjau atrasti savo Berlyną, visiškai nepanašų į kitų. Į miestą turėjau įžengti jau ne kaip į fotografiją, o kaip į knygą. Turėjau pabandyti suartėti su juo, kaip su svaigia nepažįstama moterį, turint omenyje, kad ir lietuvių, ir vokiečių kalbose sostinė visada yra moteris. Išvažiuodamas į pavasarinį Berlyną, buvau davę žodį truks vyšį, atką
naktį į Vaizensėje žydų kabinės, kurias prieš mirtį fotografavo kitas žinomas lietuvių fotografas U. Beje, abu. Jie buvo iš to paties vienintelio Lietuvos uostamiesčio, tačiau T skirtingai nuo U, paniškai trijojo kapinių. Vokiškos, rečiau hebrajiškos raidės antkapis ir sausa, nuotraukose ir visada sausa, įvairaus ūkio kapinių žolė, beveik kokia šliaužėjanti revoliucija neišlaikinami gebenių vijokliai, jo kadruose sudarė vos neheraldišką bynę. Norėjau į tuos kadrus įžengti neskubrėjai, gal net praleisti ten kokį pusdienį, išgerti atsinešto vyno, pasilmuoti nuo delno, pasikliaudamas vien žvilgsnio intuiciją visoms jūsvėms, palaimingai, aprimus, apmirus. Dėl ištankiau tik prieš paskutinį nešlandės rytmetį, be to, lygiai kaip ir tie, anišau žemėlą, bet atpravažiuojančio taksisto, turbūt nesuprastas, pasukau nuo Berliner alėje į priešingą pusę, apėjau kelias evangelikų kapinės, net vieną rubalų plytų beprotnami tarp jų, o prie samūnų atsidūriau tik gerokai po pusiaudienio. Prie vartų mane pasitiko pusamžis budėtojas su stora aukso grandine, atsispindinčia visose jo naujutelančiose namo paviršiuose, mano pridusias šalo. Jo širdies nesuminkštino, nes pasidėrapęs ar nekalbų hebrajiškai, tarsi rodydamas į smilkinį, jis dūrė pirštų į savo šmikę, paskui numojo ranką ir pridūrė. Turi mažiau nei pusvalandį, nenori per toli, nes tada vartus rakinsiu jau nebeaušo policija. Anapus išvydau kabinių darbo grafiką rodantį tablo su įvedamais skaitmenimis, visai kaip mokyklos sporto salėje ar stadione, tablo rodė 15, o tai reiškia, kad šiandien penktadienis, nes kitom darbo dienom bei sekmadieniais kabinės lankomos lygi 5, tad toli nenuėjau, vienu mostu filmavau artimiausius vaizdus, išdidinau kai kurias pavardes ir gražesnius šeimininius antkapius, įsileisdamas į kadrus ir saulę, ir dangų, ir sausą lapų šlamėjimą po kojomis. Ir žinoma tai, ką prašiau apsalatys, užtant patikimai fiksuoja japonų skaitmena. Filmuok kaip kvėpuoji. Prisiminiau vieno operatoriaus priesaką ir tirpstančią nuo ilgos panoramos ranką mėginau vis dėlto pabaigti sekvenciją, nesudrumsdamas Panovskių ir Kovenų šeimų ramybės. Vyną išgėriau lygiai trečią, jau šiapus. Tada sulėtinau žingsnį ir ėmėjau žvalgytis aplinkui, skaitinėti krautuvėlių bei gatvelių pavadinimus, dėpčioti į balkonus, melsdamas bent vieno nuogo peties. Ir čia padariau savo didelį atradimą. Beveik visos į Vaizensėje žydų kapinės vedančios gatvės buvo pavadintos kompozitorių vardais. Bizet, Gounod, Chopin, Malerio, Meyerbergio, Puccinio, Smetanos, ten pabriekėsi Arnoldo Schoenbergo aikštė, regis, nepamiršau nieko. Neturėjau aiškintis to pasaulio muzikos klasikų topografinio susitelkimo priežasties ištakų. Man jį buvo iški kaip dieną čia ir niekur kitur Europoje, o Judische, Frithof, Vaizensee, kur palaidota per 115 tūkstančių berlyniečių, ne tik didžiausios Vokietijoje, bet ir vienos didžiausių kontinente, čia iškiliųjų kompozitorių vėlės, atėjusios nusirengti geriausiams savo atlikėjams ir ištikimiausiams klausytojams, tarsi sustingo. Ir pasiliko amžiaus, ir visas žydų motinų, bei močiaučių muštras, staiga įgėjo belaikį, metafizinį matmenį. Prie pianinų ar smuikų, prie rakintų vaikų kankintojai, dabar saugojo jų pomirtinę ramybę. Kažkodėl norėjosi papildyti Čioraną, pasakiusi, kad gimdami praradome lygiai tiek, kiek prarandame mirdami viską. Su viena išlyga, Emilį, vadėjau ištarti tą penktadienį Vaizensėje žydų kapinių prieigose, jeigu nepaliktume muzikos, tad prarandame viską, išskyrus muziką. Mes mirštame, o ji skamba atblokštiems į mūsų vietą. Likimas man iš tokio nemigos nuolat kankintos su prancūzėjusio rumūno pataisa maloniai atlygino. Netrukus prie jau kultūrinių prekių krautuvėlę Volhat, kur mėlojo Alfredo Brendelio pirštai, prikeliantis Liudvigo man paties sonatas fortepijonui, kainavo vos daugiau nei eurą, o Lukino Viskončio Liudvigo antrojo video versija lygiai eurą. Tarsi Europa mokėtų pati savo, pamaniau skaičiuodamas centus, arba dar geriau, tarsi kultūrinis komunizmas būtų iškovotas vienoje atskirai paimtoje vokiečių sostinės vietoje. Įdomu, ar kas nors iš Vaizensėje kapinių gyventojų
šitą rautudėlį. Miestietis juk ir pamirties miestietis. Tie parodos turėjo didelį pasisekimą, nors vokiečiai jo darbų ir neskubėjo pirkti. Berlynas jo nuotraukose jiems pasirodė perdėm niūrus ir sunkiai atpažįstamas. Aukštakapčiai kritikai priešingai tą niūrą ištyrė. Fondas išleido nedidelį katalogą, aš parašiau mozaikišką tekstą, pavadintą Berlynalijomis, kurį vėliau paverčiau valandos performansu ir veltui mėginau įpiršti vienam literatūros forumui oksimoroniškų pavadinimų Šiaurės vasarą. Beveik viską, apie ką buvo kalbama tam tekste, galėjai matyti viename iš dviejų didžiųjų ekranų, priešais kurį belaikė Berlyno kabinėje. Už staliuko įsikūrė marga publika poetas, vardu von Griuvėsis, pamišusi šokėja Kijo Togoda, žydas perkusininkas, pavardė tėvažmogis, ir mergina VJ, pastaroja į antrąjį ekraną, gyvai transliavo mūsų užstalės gyvenimą. Von Griuvėsiui skaitant, perkusininkas dievažmogis, technikų įgarsintą stalą, pavertė širdžių garso takeliu. Šokėja Kijoto Goda, iš prieškario berlinietės, palengva virsdavo radikalia modern dance atlikėja. Sėdėdama, ji taip meistriškai persirinkdavo, kad publika net nepastebėdavo keičiamų kelnaičių. It Kafkos piešinys, tie visų mūsų pasirodymų metų tiesa nugara pasviręs sėdėdavo pirmoje eilėje, bet nefotografuodavo. Albumo mes tada taip ir neišleidome, o tai reiškia, kad įžengę į savąjį Berlyną, taip ir likome jame, ieškodami išėjimo. Gal kada nors ir išėsi. Arba ne. Kartais gatvės, metro perėjose ir net onkologinių gydytojų laukiamuosiuose. Aš sutinku žmonės, kurie galėtų būti požeminio Vaizenzėje miesto gyventojai. Jiems pasirodžius, trumpam suskamba muzika. Suskamba ir vėl nutyla. Suskamba ir vėl nutyla. Suskamba. Gal kol mūsų žiūrovai klausytojai duos savo klausimus, paklausykim dar šiek tiek muzikos, prašau. Gerai išsirinkite vieną mėgstamiausią. Atsižvelgdamas į visas patirtis, noriu paprašyti klausti klausimus, bet net įsileisti į diskusiją. Tą galėsite padaryti kavinėje kultūra, į kurią persikelsim, klausimų pasibaigus. O dabar pasiklausykim šiek tiek muzikos, aš sutvarkysiu lapus. Pasakysiu Rolandui jau su tavęs tokio. Iš klausimus ir tada klausim. Thank you.
Gerai, tai gal dar, dar gal truputį daugiau salėje šviesos. Ačiū labai. Kas turi prisirinkęs klausimą? Aš norėčiau grįžti prie tų 92-ųjų, kaip minėjote, kad Slovenija tuo metu kalbėjote su, su slovenų poetais ir man labai įdomu, ar tarp tų poetų buvo vienas iš jų, ar buvo Dino Zaikas. Nežinau, ar mano sloveniška tartis niekada nebuvo, ar gerai ištarė. Ne, C yra tariama kaip C. Zaic. Zaic. Mhm. Taip, jis, taip, buvo. Aš esu įvertęs trupučiuką. Nuostabus poetas ir, ir keletą pjesių labai gerų parašęs. Jo jau nebėra tarp gyvųjų. Danė Zaic. Danė Zaic. Tai buvo toks amžinas slovenų pretendentas Nobelio premijai. Bet vat čia, čia, čia beje geras siužetas. Kai Tomas Venclova 90-aisiais gavo tą Vilenicos prizą, tai vat slovenai, provincialai, aš be pradedas vynioti tą siužetą, bet neišviniojau, tai dabar pabaigsiu. Slovenai į ausį šnabždėdavo savo svečiams, jūs žinot, Nobelio premijos komitetas, mes su jais palaikom, palaikom ryšius ir, ir čia, ir aš tada atgimime turėjau savo pirmą skiltį, Rimvido Valatkos redagoj, Valatkos, net nežinau, kaip jo pavardė tariama, redagojamam tada laisviausiam organe ir, žodžiu, didžiuliam raidėm buvo parašyta Tomo Venclovos žingsnis link Nobelio premijos. Ir Tomas man paskambino, sako, žinai, yra vienas toks dalykas, kad kai pradedama kalbėti apie tai, tai niekada tos premijos negauni. Ir aš supratau, kad jis nori ją gauti. Tai, tai va, Danė Zaicas buvo jo amžinas. Ne, ten buvo ir daugiau. Buvo, buvo žmonių, kurie turėjo, sakykime, ten kokią partizanišką praeitį. Kadangi, na, Jugoslavijos istorija yra, Jugoslavija susikūrė kaip, reiškia, su vokiečiais kovojusių partizanų kraštas. Ir vat Josipas Broz Tito buvo ta figūra, kuri, reiškia, sugebėjo tas kelių tikybų tautas sujungti į vieną tokią mažytį, į, į vieną darinį, kuris iš tikrųjų išlaviravo. Reiškia, Stalinas Broz Tito labai gerbė ir nieko beveik negalėjo jam padaryti. Sovietmečių važiuojantys į Jugoslaviją žmonės pildydavo anketas lygiai tokias pat, tarsi važiuotų į kapitalistinės šalis į vakarus. Taip? Tai vat, čia, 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 ne, ten buvo tiesiog, ten buvo daug protingų žmonių, kurie labai gerai žinojo savo krašto istoriją, o ta istorija yra visa krūvina, absoliučiai krūvina, reiškia, visa istorija yra krūvina ir tuo pat metu dar, vat, reiškia, kažkoks provincijos kretinas dar pjausto, pjausto moterims kaklus, nes tas karas daugeliu atveju buvo kaimo kerštas miestui, reiškia, labai daug provincijos savo istorijos mokytojų dėka pajuto galę. Tai vat, oi ne, aš nenoriu apie tai kalbėti. Danė Zaicas, Danė Zaic, Danė Zaic, taip. Vienas iš jų. Kas turi tą sugalvojo dar? Fredi, tu, man atrodo, esi prisirašęs čia daug. Daug turi klausimų prisirašęs. Bet tu žadėjai istoriją kaunietišką. Be kūrybingą jaunimą. Žodžiu, vakar draugai mane nusivedė į Kim Kiduko filmą. Aš net matau jos čia sėdinčius. Ačiū jums. O, o. Dar šiandien sapnavosi tas košmaras. Tai ir trečioje eilėje, 11 vietoje, aš atsisėdau tarp tokio džentelmeno ir merginos.
iš tikrųjų, kai toje reklamėlėje buvo parašyta, kad susitiksite su poetu be vaizduotės šiandien, tai vat, aš noriu pasiaiškinti. Ir ta istorija labai, labai tinka. Sėdėjo mergina, vyriškai kirpta, savyje aš jos nematau, todėl galiu drąsiai pasakot. Ant kelių jį buvo pasidėjusi storą knygą, aplenkta permatomų plastikinių aplankų. Ir kažką, mes atsisėdome maždaug 50 minučių prieš filmą, ir kažką inirtingai rašė knygos paraštėse. Tokiu žaiboraščiu. Braukė ir rašė, braukė ir rašė. Tokiais atvejais aš esu smalsus žmogus. Man parūpo vis dėlto, aš taip vis užmesdavau akį, ir kai pradėjo rodyti reklamas, ar seniai nebuvo kine, reiškia, tokio siaubo, kaip lietuviškos reklamos prieš filmą, irgi seniai neteko matyti. Jinai užvertė tą knygą, tuo metu, Džeimsas Džoisas, Ulysas, angliškai, storais viršeliais. Štai kokios merginos jūsų mieste gyvena. Ir aš galvoju, ką jin darė? Ar tai yra kažkoks beprotės, reiškia, veiksmas? Ne, rimtai. Yra, reiškia, kažkokie, jin rašo, verčia Ulysą naują vertimą. Nes tikrai nesėkmingas yra irgi jūsų miesto vertėjo darbas, nelabai sėkmingas. Nu ką padarysi, sunku išversti Ulysą. Ar ji komentuoja Ulysą, rašo komentarus Ulysą? Nesuprasi. Kai prasidėjo filmas, jinai išsitraukė tokią vintažinę tašę. Įdėjo Ulysą į vintažinę tašę ir tokia pasistatė tą tašę ir nejudėdama žiūrėjo Kim Kiduką. Ten yra tokių vietų, kur žiūrėti neįmanoma. Aš nusėdęs akinius, taip sėdžiu. O jinai taip. Ir paskui aš ją išleidau, vis dėlto norėjau pasižiūrėti trupučiuką ją, išleidau į priekį, kai vyrai praleidžia moterį, tai nėra mandagumo gestas. Jie nori pasižiūrėti į moters kojas. Viskas tvarkoja, graži, aukšta ūgė moteris, kuri vertė arba komentavo Ulysą. Tai va štai, kol yra tokių žmonių, tol vadinasi, tinkas gali drąsiai birėti. Dabar apie vaizduotę. Ir kaip jūs ir aš nesugalvojau, žiūrėdamas į ją tolstančią, niekad nebesusitiksim. Aš nesugalvojau, pavyzdžiui, kur jie eina, ką jie veiks vakare, koks jos gyvenimas. Tuo tarpu vadinasi koks nors ten Sigitas Parulskis tikriausiai jau žinotų. Tai vat, ką reiškia rašytojas be vaizduotės. Aš galiu aprašyti ją. Ir aš tai padarysiu. Ir užsidirbsiu pinigų truputį. Ir net nelabai, ir gerų pinigų užsidirbsiu. Aš ją tikrai aprašysiu. Bet aš negalėčiau jos paversti savo romano personažu. Aš neturiu tam vaizduotės. Ar kokį nors klausimą sugalvojat, ar jau aš turėčiau klausti savo sąrašą? Tiesiog šnekėjot ir sakėt apie tai, kad jūsų vienas iš mokytojų buvo Negirdžiu, aš labai atsiprašau. Į senatvę pradėjau buvai girdėti. Kaip Grušas. Juozas Grušas, taip, taip. Tai man tiesiog įdomu, ar tas toks kaip mokytojas visada yra būtinas atrasti, ar tiesiog tai neužkerta kelio kažkokiam platesniam savo ieškojimu, ar tai nesigauna tai, kad tu labiau kažkiek imponuoji jam ir kažkiek bandai galbūt va remkis iš dalies gal supratimu kažko. Na, gerais mokytojais skūstis griekas, jeigu likimas lėmė. Šiuo metu yra atsitikę, šiuo metu, na,
labai daug to, yra tokio anarchizmo, reiškia, autoritetų nėra ir nereikia. Bet vat, vis tiek koks nors Bukovskis autoritetas, taip? Vonegutas iš dalies irgi. Bet autoritetai, vat, būtent tie tokie anarchistiški personažai. O vadinasi, geras mokytojas, tai yra vėlgi tam tikra, vat, vėlgi vis tiek, vat, na, jis moko tave tam tikrą prasme sintetinti, sisteminti ir taip toliau, ieškoti kažkokių, reiškia, apibendrinimų ir taip toliau. Sunku pasakyti. Aš manau, kad geras mokytojas yra vis dėlto pliusas. Bet labai įmanoma, kad tam tikrą akimirką, na, vis tiek vat, tie gabiausiai, kūrybingiausiai, jie vis tiek, na, jie linkia manyti, kad na, beveik viską jie padarė patys. Tai arba, vadinasi, įvyksta kažkokia freudistinė tėva žudystė. Reiškia, labai svarbu yra nužudyti autoritetą, nužudyti, čia profesorius Mažeikis jums ilgai su malonumu kalbėtų, kokia laimė yra nužudyti autoritetą, vadinasi, ir Mažeikį. Tam tikra prasme, nu, neišvengiamai, taip, kaip jūs žinote. Kaip jūs žinote. Bet jis tą deklaruoja, bet nu, yra tiesos tame. Vat šiandien kaip tik Alfredas, su kurio susitikė, vat mes tik istorijas vienas kitam pasakojom, gal dėl to ir šiandien, vat, ačiū Dievui, nekalbėjom apie kultūrą, literatūrą, meną ir kitus dalykus, bet vat, ekspromptą ruošiu. Bet tu pasakoji šiandien vieną istoriją apie vadinasi mokytojus pasirinkimą kelio ir taip toliau, geriau turėti gerus mokytojus. Paskui tu neišvengiamai juos paneigi. Be abejo. Paneigi. Ir nieko nepadarysi. Nes tai, autoriteto klausimas yra, autoritetas labai dažnai slegia, taip? Kultūroje autoritetas yra, na, geriau išsivaduoti. Bet autoritetas nebūtinai buvo mokytojas. Mokytojas dažnai yra toks, na, vat sovietmečiu, aš prisimenu istoriją apie vieną fiziką Šiauliuose, kuris visus savo geriausius mokinius stūmė studijuoti Rusijoje. Tai nebuvo kažkoks Kremliaus agentas, anaip tol. Bet jisai, žinodamas, kad šitie žmonės negali studijuoti Harvarde ar Jeilyje, jis ir laikydamas, kad sistema yra amžina, o kokiais ten, sakykime, 70-aisiais, 80-aisiais, niekas čia negalvojo, kad čia gali kas nors pasikeisti. Negalvojo Lietuvoje net kokiais 85-ais, 6-ais. Niekas dar negalvojo apie tai. Viskas įvyko beprotiškai greit. Tai yra išdalies stebuklas. Bet jis vat, reiškia, savo gabiausius siūsdavo studijuoti Maskvoje, Leningrade. Tarp tų žmonių dabar yra labai garsių mokslininkų, kurie vis dėlto išvažiavo iš Sovietijos vėliau, jau šitoje epochoje. Taip elgėsi. Ir iš dalies, na, tai buvo suprantama. Pagaliau, vat, grįžtant prie teatro reikalų, jūsgi žinote puikiai, kad režisūrą buvo galima studijuoti tik tai Rusijoje. Oskaras Koršunovas yra pirmas autentiškas lietuvių teatro režisierius baigęs mokslus. Reiškia, aš kalbu jau apie mega žvaigždes, baigęs Lietuvoje. O visi, o jo mokytojai, tas pats ten Vaitkus and Company, visi buvo baigę mokslus Rusijoje. Kino režisūros nebuvo galima studijuoti Lietuvoje. Kitaip sakant, tarybinėje respublikoje, tik centre. Su labai mažom, reiškia, buvo keletas įdomių išimčių. Gruzija, kur buvo kino režisūros studijos, ir, sakykime, Miltinio studija Panevėžyje. Miltinio visi aktoriai buvo baigę tik jo studiją, bet jie nebuvo baigę aukštojo mokslo. Bet, reiškia, centras Miltiniui buvo padaręs tokią išimtį. Reiškia, visos jo didžiosios žvaigždės, visi Banioniai, Babkauskai, Masiulė ir taip toliau, buvo berniukai iš provincijos, kurie buvo baigę jo studiją. Tai vat,
kalbant apie mokytojus. Mokytojas pastumia. Mokytojas pastumia. Mūsų turbūt tradicija yra rytietiška tradicija, kur mokytojas su lazda gali užduoti ir skaudžiai. Taip? Kaip vienolinė vienas berniukas visą laiką į klausimą, kas yra būda, atsakydamas ir keldavo tą pirštą, kol mokytojas paėmė ir nenupjovė to piršto. Ir nupjovęs tą pirštą paklausė berniuko, kas yra būda, ir jis vėl pakėlė, o sako, dabar tu supratai. Taip. Tai suprantu, kad dabar jums paskutinis šansas klausimą paklausti. Jeigu turite dar, palėtėm tokią temą, mokytojai, Rolandas. Aš pats dėstau. Ką norėjau pasakyti? Ir sakykime, turiu tam tikrų principų. Sakykime, aš nežiūriu savo dėstydamas aktoriams, aš nežiūriu jų darbų, kol jie yra studentai. Tam, kad neatsirastų numylėtinių ir priešingai. Aš pradedu žiūrėti į juos scenoje tik tai tada, kai jie jau vaidina teatre. Vat negaliu peržengti šito, nes neišvengiamai, X'as gali labai patikti, o sakykime, vat aš galvojau, kad kaip tik X'as yra kur kas mažiau gabus negu Y'as. Man taip atrodo. Aš galiu nusivilti, o aš nenoriu nusivilti savo mokiniais. Man atrodo, kad jie yra, jie turi labai daug, jie yra labai talentingi, jie turi labai daug potencijų. Ir pasaulis gali priklausyti jiems. Vat jie turi to tikėti. Tai vat mokytojas, aš manau, yra, jis turi tą tikėjimą stiprinti. Kad tu gali. You can. Taip, kaip sako Obama mama. You can. We can. Taip. Tai vat jeigu mokytojas tą can sugeba stiprinti, auginti tas potencijas. Tai yra viskas gerai. Tada fain turėti tokį mokytoją. Čia aš ne komplimentą savo sakau, naip tol. Aš jiems ne specialybės dalykus dėstau, o trupučiuką pasakojau. O kaip man tada daryti, nežiūrėti juos? Ne, čia kas kita. Bet mes kai sakėm, kad tai yra daugiau negu specialybė. Tai. Gerai. Apie mokytojus aš norėčiau, aš turiu vieną klausimą, turiu klausimų daug, bet vieną vis tik tai dar užduosiu, kad ir kaip mums būtų čia smagu sėdėti, bet kaip sakė vienas lenkų rašytojas, kurį jūs visi puikiai žinote, net mažiausios kojos kažkur pasibaigė. Mano klausimas štai su kuo susijęs. Lenkų rašytojas. Štai su kuo susijęs. Kadangi Rolandas jau kaip ir pats pasakė, jis yra mokytas, tam tikra prasme. Tai aš norėjau paklausti, ar nekilo mintis parašyti knygą kažko panašią į, na, dabar daug metų populiarų žanrą, 7 laipteliai į sėkmę, 8 laipteliai į nelaimę. Ir šitas žanras yra senas pakankamai, dėl kad kažkada pateko rankas man Salvadoro Dali parašyta knyga 47 metais. Kuri vadinosi 50 magiškos meistrystės paslapčių. Ir jis aiškina 50 paslapčių, reiškia 50 dalykų, kuriuos tu privalai daryti, žinoti, mokėti, jeigu nori būti talentingas tapytojas. Parduoti Ferrari. Taip, kaip parduoti Ferrari. Dali aiškina, kokius teptukus reikia turėti, 6, reiškia, kaip reikia maišyti dažus, kokią toną reikia turėti. Ir 49 paslaptis išaiškinęs, jisai sako, kad va dabar, mielas skaitytojau, kai tu jau žinai, ir jis tarsi išvardina, ką jis yra pasakęs, kaip reikia elgtis, jis sako, liko dabar tau tik suvokti nuo tą 50 paslaptį, kuri tave skiria nuo genijaus, kad tada, kai tu stovi priešais Molbertą, tai šalia viso to dar reikia, kad tavo ranką vedžiotų angelas. Tai Rolandai norėjau paklausti, ar niekada nekilo toks noras, bet... Ne, nekilo. Pamokymų. Ne. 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 Kaip tu atsakėjai klausimą? Nekilo. Taip.
Pagaliau trumpai atsakiau. Galima buvo dar. Ne. Gerai, leiskite man, kaip ir visada, einant į pabaigą, kaip ir imta sakyti. Gal galima dar klausti? Net ir nežinau. Gali. Užsimėdė apie žmonas, apie dalį žmonas. Čia klausimas Rolandas. Taip. Rolandas minėjo Rastauskų žmonas, nežinau, kurią labiau smogą turėti. Ir dar to užsimėdėt apie laisvę. Kai būtent žiūrit į laisvės sąsąją su to išbandymu santuoką. Koksai klausimas? Čia ne... Labas vakaras? Pradedam iš tavo. Buona sera. Visai kita tema. Gerai. Ja, aš matau, yra labai gražių. Gražių šeimų ir... Ir aš manau, kad tai, kaip sakė kažkas iš vokiečių, ar tik ne Nyčia, kad vedimas yra toks nesibaigiantis pašnekėsys. Taip, tai... Fredi, gal... Tu laisvas? Tu laisvas? Linksmasis Nyčia. Ar kas čia yra optimistė, ar kad nesibaigiantis? Tikrai reikia klausti čia turbūt. Ne manęs. Man nepavyko. Aš šitoj vietoj neturiu ką pasakyti. Bet tu sakai, kad ar pavyko, ar nepavyko, tai negali nuspręst pats. Iš dalies taip. Ne. Nepykit, bet man atrodo, kad... Mes priartėjom prie pabaigos. O jeigu jūs norėsite detalių, tai gal toj kultūroje aš ir ką nors prisiminsiu. Gerai, tai tradiciškai, visiškai artėjant prie pabaigos, leiskite man tiems, kas nežino, pristatyti mūsų šio vakaro ir visų vakarų nuolatinius dalyvius ir darbininkus. Aš 18 aktorių studentų choras. Silvija. Jonas. Rasa. Domininkas. Vytautas. Jurga, atsiprašau, nematau. Goda. Aš Alfredas. Ir žinoma, geriausias ir mano mėgstamiausias šių dienų eseistas Rolandas Rastauskas. Ačiū.